Taigi spalio 12 dieną, 15 valandą, kviečiam visus alitiškius, Dzūkijos krašto žmonės, aplinkinius gyventojus į tikrai pasaulinę šlovę pelnusį miuziklą apie kunigą Don Bosko. Taip, tai miuziklas apie kunigą, bet šiuolaikinė kalba, šiuolaikiniam žmogui, tai miuziklas ir vaikui, ir paaugliui, ir tėčiui, ir mamai, ir pedagogam. Tai iš tikrųjų yra labai gražus šiuolaikiškas miuziklas, šiuolaikinė muzika, geras apšvietimas, geras garsas, geri atlikėjai. Miuziklė skambės įvairių žandrų muzika. Atlikėjai taip pat įvairių žandrų, tai yra operos solistai. Egidijus Bavykinas, Liudas Mikalauskas, Kristina Siurbytė, dramos teatro aktoriai, Liubomiras Laucevičius, Doloresa Kazragytė, populiariosios muzikos atstovė Karina Krisko, Vytauto didžiojo bažnyčios koras kantatė Domino, vaikų šokių kolektyvas, Baltijos cirkas. Taip, kad tikrai puokštė atlikėjų yra labai didelė ir labai įvairi. Taigi laukiame jūsų spalio 12 dieną, 15 valandą, Alytaus rekreacijos ir poilsio centre. Ačiū. Kai verčiau šį miuziklą Don Bosko iš italų kalbos, mane iš tikrųjų labai giliai palietė sintezė, vienovė muzikos, žodžio, teksto. Tiek muzikinių kūrinių, tiek paties libreto, kur kalba tik tai aktoriai. Iš tikrųjų, šiame kūrinyje negaliu pasakyti, kad muzika yra svarbiau negu žodis, nes kiekvienas žodis savyje turi labai gilią prasmę ir drįstu pasakyti, kad nei vieno žodžio ten nėra tuščio. Tad visi, kurie ateisite ir kai klausysite šio miuziklo, labai kviečiu įsiklausyti į kiekvieną žodį. Jis savyje turi daug ką pasakyti.